merginos. Šiandien turiu Jums tokį apžvalginį video ir šiandien papasakosiu apie Vivi kosmetiką. Tiesiog turiu kelis produktus, kuriuos vat, ką tik išbandžiau ir noriu su Jumis pasidalinti tokiu pirmu įspūdžiu. Ir žinot, aš dar galvoju, Jūs parašykit komentaruose, ar Jums įdomu tokie apžvalginiai video, nes aš nežinau, ar man jų kelti daugiau, ar mažiau, galbūt tai yra Jums visiškai neaktualu, Jums neįdomu. Ne tiesiog parašykit, ar aš žinosiu, ar man daugiau tokių video daryti, ar mažiau, ar galbūt tiesiog galima sujungti kelių firmų produktus ir papasakoti vienam video, tai žodžiu parašykit, kaip Jums būtų įdomiau. O šiandien, kaip sakiau, kalbėsiu apie Vivi kosmetiką ir tai yra lietuviška natūrali kosmetika ir manau, tai bus įdomu tom, kam patinka natūrali kosmetika. Ir kaip supratau iš savo visai neseniai paskelbto video apie Saflora produktus ir daug kas labai rašė, kad Jums patinka natūrali kosmetika, kur nėra jokių chemikalų, jokių tokių dalykų, tai aš manau, kad Jums, kurios taip rašė, turėtų būti įdomu. Aš kaip sakiau, man visiškai nesvarbu, aš nelabai žiūriu sudėti, tai aš su mielu noru visą laiką išbandau ir natūralią kosmetiką, ir nenatūralią. Tai šiandien turiu 5 produktus ir labai iš tikrųjų buvo įdomu išbandyti, nes nei vieno iš jų nebuvau prieš tai bandžiusi, tai grinai dabar bus ta tokia tikroji pirmo įspūdžio nuomonė. Tai pradėsiu nuo to, ką aš matau arčiausiai. Tai arčiausiai pirmiausiai turiu 2 mėginėlius, tai yra alyvuogių šampūnas, tai yra štai toks daiktas ir nežinau, man turbūt reikės abiejų mano plaukam, nes mano plaukai labai ilgi, bet niekad nebuvau bandžius, tai bus įdomu. Ir galvoju, jeigu neužmiršiu, tai aš įdėsiu šitas pakuotės į savo tuštučius. Bet žinokit, negaliu pažadėti, nes man kiek kartų taip yra buvę, ypatingai su mėginėlių dydžiais. Nu, vis tiek, jeigu kažkas įdomesnio, galbūt Jums būtų pamatyti įdomu ir išgirsti apie tą mėginėlį. Taip pat, kad aš ten išbandžiau, galbūt pirmas įspūdis, dar kažkas, o dažnai būna pabandau, ai, padėsiu po to ir išmetu ir užmirštu, o paskui atsimeni po kelių dienų, nu jau būna per vėlu. Tai jeigu neužmiršiu, tikrai įdėsiu. Ir sekantis dalykas, ką matau, tai yra dušo želė ir vadinasi fruity dušo gelis su vaisių ekstraktais. Tai yra štai toks ir pirmas dalykas, kas man labiausiai patiko, tiksliau ne pirmas, o turbūt labiausiai patikęs, tai kvapas. Nu, žinokit, kvapas, nu, aš sakyčiau, galbūt, žinot, primena braškės. Ir taip aš pavosiu, taip galvo vasarą, braškės, šiluma, saulutė. Na, va tokius dalykus įsivaizduoju. Ir kaip žinot jau, man yra labai svarbu pakuotė, nes aš dažnai, nu, ne dažnai galbūt, bet kartais būna, kad nusiperku produktą, kurio man net ir nereikia, galbūt aš jo net ir nesunaudosiu, bet jeigu pamatau pakuotę ten super duper graži, tai aš, nu, nusipirksiu. Tai, vat, kitas dalykas yra kvapas. Aš labai dažnai, žinokit, perku produktą taip pat dėl kvapo. Ypatingai, kai kalbama apie dušo gelį, apie losijoną, rankų kremą, pėdų kremą ir panašius dalykus, man patinka visokie tokie stiprūs, saldūs, skanūs kvapai. Ir skyrus veido kremus. Veido kremai man kaip tik patinka, kad būtų arba be kvapiai, arba labai lengvo kvapo, kad manęs nerzintų, bet ant kūno labai mėgstu. Tai žinokit, labai labai fainas kvapas. Ir šiaip kaip dušo gelis visai nebloga, man patiko asmeniškai. Putoja pakankamai neblogai, nėra iš tų dušo gelių, kur uždėjai ten miniatūrinį lašelį ir ten išputoja visa kempinė, ne. Bet uždėjus truputėlį daugiau, jinai labai normaliai išputoja. Tai man tas dalykas patiko, nes aš labai nemėgstu, kada būna dušo gelis, kad dedien kempinės ir kiek badėsi, tiek neputoja. Ir aišku, ten galbūt ten tave ir nuprosė, bet man patinka putojantis produktai. Geliai, šampūnai, veido prausikliai. Man patinka matyt, kad aš vat, nusiprausiu. Nu, nežinau. Tiesiog aš tokią kaip ir dalyką turiu. Tai šiaip man patiko šitas dalykas. Toliau sekantis, ką matau, tai kurio aš iš tikrųjų neišbandžiau, bet toj pasakysiu kodėl. Tai yra dantų šepetėlis. Štai toks ir tai vadinasi charcoal toothbrush. Tai aš kiek suprantu, čia yra tas toksai kaip ir su anglim. Pats šepetukas atrodo štai taip. Va, kaip matote, šiaip palietus, tai atrodo šereliai labai tokie malonus ir žinot, jisai yra 2 sluoksnis. Tai
Žinau, kai būna tokie ilgesni šereliai ir tokie trumpesni, tai aš įsivaizduoju, kad valant dantis jisai turėtų labai gerai išvalyti. Bet dabar priežastis, dėl ko aš jo neišbandžiau, už tai, kad aš namuose naudoju visą laiką elektrinį dantų šepetuką, visą laiką. Ir aš šitą, kam aš naudosiu, tai tiesiog, kai keliausiu, arba tarkim būna pas kokią draugę važiuoji per naktį pasilieki, tai va tokie dantų šepetukai man visą laiką yra super. Tai sekančią progą, kai bus kažkokia kelionė ar kažkur nenamie nakvosiu, tai būtinai aš jį pasiimsiu ir tada galėsiu išbandyti. Nes, nu, žinot, pavyzdžiui, kaip ir keliauju, nu, nesinori to elektrinio imti ir pats šepetukas kiek sveria, ir dydis, ir pakrovėjas, jeigu dar į kitą šalį, kur kitas perėjimas, tai dar ta elektros perėjimą. Nu, žodžiu, visiškai bereikalinga dalis bagažo. Tai man tokie šepetukai tokiais atvejais yra super duper. Toliau, ką sekantį dalyką turiu, tai matau, yra veidui, tai yra štai toks prausiklis, o tiksliau tai yra veido prausimosi putos jautriai odai. Štai, atrodo taip ir jisai tinka visų tipų odai ir čia rašo, kad taip pat ir vaikiškai, ir jautriai odai. Tai aš manau, kad jis toks labai universalus, čia turbūt galėtų visa šeima naudoti. Va, reikės vyrui duoti, kad pabandytų. Gal ir jam patiks, kaip ir man. Ir rašo taip pat, kad yra makiažo valymai, tai aš makiažo valyti nenaudoju. Bet vien dėl to, kad aš esu taip įpratus, kad aš mėgstu pirmą nusivalyti visą veidą, o jau tuomet aš jau ten su taip prausikliais plaunu, kad ten jau visiškai nieko nebeliktų. Tai vien dėl to. Ir aš šiaip vakare naudoju kitą prausiklį, bet aš dabar kelis vakarus į rytą su šitu pasiprausiu, vien kad galėčiau pasakyti jum nuomonę. Tai žinokit, man asmeniškai patiko. Kažkaip normaliai nuprausė, veido odos nesausino, nes aš kartais bijau su putom, kad nesausintų veido odos, nes man taip yra kelis kartus buvę. Tai labai to bijojo, bet šiaip labai normaliai veidas jautėsi, man tikrai kažkaip paliko pakankamai gerą įspūdį. Ir žinot, kas fainai buvo, va, kur yra šitas paspaudiklis, tai jo užtenka vieno paspaudiklio ir aš tiesiog patapšnoju taip tarp rankų šitaip ir ištepu, kaip, nu, ištrinu turbūt visą veidą ir kaklą. Tai užtenka tikrai vieno, nes, žinot, aš esu turėjus kelias tokias putas veidui, kur ten spaudi, 5 paspaudimai, nu ir ten tas veidas atrodo nieko ten tau neišputojo, nenusiprausė ir viskas. Dėl tokios priežasties aš dažnai, žinokit, praleidžiu veido prausimosi putas ir einu prie prausiklių, nes aš tiesiog jaučiu, kad man jie geriau nuprausė tą veidą. Bet šitas man, žinokit, patiko. Nuprausė tikrai normaliai, nepasakysiu, kad ten padarė kažkokį, nu, žinot, super efektą, bet kokį efektą gali padaryti. Tai yra prausiklis nusiprausti. Tai žinokit, kaip daiktas yra geras, bet aš, kaip sakiau, dabar tokį pirmą įspūdį padariau, bet jisai pas mane dabar keliaus į tokių kaip ir ekstra dalykų dėžutę, tai tiesiog aš noriu pabaigti savo senąjį prausiklį, o tuomet galėsiu naudoti šitą. Nu, tiesiog aš žinot, kad nepasibaigtų galiojimas kito produkto, čia jau grėbiausi naujo ir, žodžiu, pusę produktų, po pusę pakuotės išmesti reikia. Tai, žodžiu, tai šitą produktą manau, kad dar matysit pas mane video tikrai, galbūt dar ir kelis kartus, bet kaip aš jį kažkada pabaigsiu, nes aš, kodėl savo kažkada, nes labai didelė pakuotė, tai yra 160 gramų, tai tikrai matysit pas mane tuštučiuose ir tuomet jau galėsiu pasakyti tokią jau super tikrąją nuomonę, nes, kaip žinot, pirmas įspūdis ir ta jau kaip išbaigi tą produktą gali būti skirtingai, bet kol kas man tikrai patinka. Toliau, ką aš turiu? Aha, turiu produktą, kuris man super patiko, aš turbūt sakyčiau numeris vienas, tai yra veido kremas fluidas nakčiai, tai yra štai toks daiktas. Ir šitas taip pat tinka visų tipų odai, jeigu neklystu taip, ir tai yra toks kaip naktinis, kaip kremas, kaip sakyt, kaip serumas, aš toks sakyčiau per vidurį. Jį išspaudus, jisai toksai kaip skistokas kremas. Ir žinot, aš iš tikrųjų, kaip sakyt, labai didelių vilčių neturėjau, nes aš galvoju, tai yra vienas produktas nakčiai. O aš įpratus ten nakčiai serumus, kremus, kremukus ten dar, nežinia, ką tepliuotis. Nu, ta prasme, produktų ten, žodžiu, visas luoksnis gaunasi visko. Tai aš galvoju, nu ką čia tas vienas produktas, ką jis gali padaryti. Ir žinokit, man labai patiko. Aš bandžiau dar tik tai kelias naktis.
Dėl, nu, kaip ir sakiau, tai yra pirmas įspūdis, tai aš negaliu pasakyti, kad ten išbaigiau visą pakuotę ir toks efektas. Bet kaip pirmas įspūdis buvo geras, bet žinot, kodėl man patiko? Nepasakysiu, kad ten po nakties atsikėliau, ten mano oda jokių išberimų, ten švytinti, ten gražiausia, nuostabiausia, ten ta oda kaip photoshopinta būtų. Ne, tikrai. Bet jisai labai suminkština ir sušvelnina odą. Aš žinokit, net stebėjausi. Ai, dar vienas dalykas, kad labai lengvai susigeria, nes užtepiant veido, nu kiek sakyčiau, porą minučių visiškai nieko nebebėra. Tai va tas dalykas pliusas, nes aš nemėgstu tokių kremų, kurį užsitepiai ant veido ir paskui valandą nesusigėrė ir dar atsikėlus ryte dar radai ant pagalvės. Tai va, kaip sakiau, tai atsikėlus ryte, žinokit, aš kaip pirmą ypatingai vakarą, kai pasitepiau, nuėjau ryte praustis veidą ir taip prausiu ir galvoju, koks tai švelnus veidas, kaip čia dabar taip yra. Ir paskui atsiminiau, kad aš išbandžiau šitą dalyką. Ir kai makijažą taip pat tepiausi viską ir taip galvoju, nu, tikrai toks veidas nu, jaučiasi, kad jisai vat, švelnus. Tai dėl tos priežasties man šitas daiktas, žinokit, patiko. Tikrai buvau sužavėta ir dabar, nu, aš kaip ir minėjau, naudoju dabar kitus kremus, tai tiesiog noriu pabaigti, bet kai pabaigsiu, tuomet pereisiu prie šito kremo ir vat, labai bus įdomu pamatyti tokį, kaip sakyti, ilgesnį efektą. Kaip man ta oda reaguos, tarkim, sunaudojus pusę buteliuko, visą buteliuką. Nu, tai žinoma, kai visą laiką aš kaip pabaigsiu šitą produktą, tai išdėsiu savo tuštučius, tai jau tuomet galėsiu papasakoti jums visą istoriją, kaip man, ką man odai padarė, koks efektas ir panašius dalykus. Ir dar turiu paskutinį dalyką, kurį taip pat neišbandžiau, bet aš to pasakysiu kodėl. Tai yra įdegis skatinantis kremas losijonas mango kvapo. Tai yra štai toks daiktas. Ir kodėlgi aš jo neišbandžiau? Vien dėl to, kad, nežinau, žinot, nežinot, bet aš turbūt minėjau, kad man šiuo metu labai nepatinka įdegis. Ten anksčiau, kai man ten buvo gal 17, 18, man įdegis buvo viskas. Būdavo aš iki tiek išprotėjus, kad visą dieną praguliu pležę, vasaros metu prieš saulutę prisideginu, o važiuodama namo dar užsuku 10 minučių soliarimą. Vat iki tiek, žinokit, būdavo. O dabar man viskas visiškai apsivertė, aš galvoju, man čia turbūt gerai Japonija paveikė, nes aš dabar kaip tik noriu kuo šviesesnės, kuo baltesnės odos. Netgi kartais, kai perku produktus, labai džiaugiuosi, jeigu turi kažkokiu balinančių dalelių. Nu tikrai, žinokit, galėčiau būti kaip popierius, tai būčiau kaip popierius. Tai vien dėl vatos priežasties aš tiesiog neišbandžiau šito produkto. Bet kvapas, kvapas labai tikrai yra malonu, žinot, aš man kai buvo ta tokia manija, kaip sakau, to įdegio, tai aš esu išbandžius ir nemažai visokių įdegio kremų, losijonų, gėlių ir panašiai, ir jie daugiau mažiau visi turi labai tokį specifinį kvapą, kuris man tikrai nepatikdavo, bet kadangi norėdavau įdegio, tai aš jau kentėdavau, nu toks tikrai, žinot, kaip būna, jeigu nueisi į soliarimą ir jeigu nepasitepsi jokio kremo, ten pagulėsi 15 minučių, išeis ir tavo oda tiesiog smirda. Nu tai va toks ir būdavo kvapas. Tai, o šitas dalykas labai maloniai, taip švelniai kvepia. Tai šitas turbūt turėtų būti pliusas ir tos, kurios mėgsta įdegį, tai jums taip pat turbūt patiks, kad nereikia to siaubingo kvapo gentėti. Ir dabar, ką aš su šitų produktų darysiu, tai aš tiesiog galvoju, nežinau, galbūt draugiai kokiai padovanosiu tiesiog, va, kuri mėgsta galbūt tą įdegį, nes aš nemanau, kad aš tą dalyką kažkada naudosiu, tiesiog, kad pas mane nestovėtų, tai bus kažkam tai dovanų ir būtinai paklausiu, kaip bus poveikis ir jeigu neužmiršiu, galbūt aš jums ir video taip pat papasakosiu. Tai tiek, tai turbūt, kad parodžiau visus produktus, iš tikrųjų buvo labai labai man smagu juos išbandyti, tikrai, nes kaip sakiau, nesu ne vieno bandžiusi. Man visą laiką labai, žinokit, yra įdomu išbandyti naujus kremus, naują kosmetiką, tiesiog pažiūrėti, kaip veikia, koks poveikis, nu, kažkaip man tiesiog įdomu. Ir aš tikiuosi, kad jums įdomu, kai aš pasidalinu va savo nuomonę su jumis. Tai aš kaip minėjau, jūs parašykit apie tai komentaruose. O šiandien jau turbūt, kad užsitęsiau, aš kaip visą laiką plepu ir pas mane video ilgiausias. Tai aš tikiuosi, kad jums buvo įdomu išgirsti mano apžvalgą, mano tokias kaip ir trumpas istorijas apie mano įdegius ir visus kitus dalykus. O šiandieną jau atsisveikinu ir pasimatysim mano sekančiam filmuke. Iki!